man patinka. Tikrai įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radijos stoties FM 99 rubrikoje pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Sveiki, bičiuliai, prie mikrofono Liudas. Šiandien mes turime puikią progą pažvelgti į šią ir ateinančią savaitę. Štai startavo, kaip ir visoje Lietuvoje, kaip ir visoje Europoje, Europos paveldo dienos. Prasidėjo jos ketvirtadienį sostinėje, kaip įprasta, bet šiandien mes turime puikią progą pakalbėti apie tai, kaipgi tas kultūros paveldas bus pažymimas, jo lab, kad Europos kultūros paveldas, esame Europos dalis, mūsų regione, Alytaus, Marijampolės, apskrityse. Ir apie tai kalbame su Alytaus Marijampolės teritorinio skyriaus kultūros paveldo departamento vyriausiaja specialistė Margarita Janušonė, kuri šiandien vieši mūsų studijoje. Margarita, laba diena. Sveiki. Malonu matyti jūsų studijoje. Laiks nuo laiko mes pasikalbame, norėtųsi dažniau apie tai pasikalbėti, bet vis dėlto kiekvienais metais mes jau daugiau kaip 30 metų Lietuvoje minime Europos paveldo dienas. Įvairūs renginiai visoje Lietuvoje, pabandžiau suskaičiuoti, ten apie 200 renginių. Bet pakalbėkime apie tai, kas arčiau kūno, kaip sakoma, čia pietų Lietuvoje, Alytaus, Marijampolės apskrityse, jo lab, kad jūsų kultūros departamentas dabar apima ir vieną, ir kitą apskritį. Tikrai taip. Gal ir gerai, kad veiklos teritorija išsiplėtė ir pačiai akiratis šiek tiek platėja. Tai džiugu, kad kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiais turėsime tikrai įdomių renginių. Matau tokią tendenciją, kad renginių gal kažkiek ir mažėja, bet dauguma jų organizatorių pradeda suprasti tikrąją jų prasmę. Dar gal ir ne visi, bet pradinė idėja Europos paveldo dienų buvo ta, kad savininkai, ne kas nors kitas, bet savininkai, atveria kultūros paveldo objektą, kuris galimai dažnai būna ir uždarytas, tiesiog nemokamai visiems norintiems ateiti, pasižiūrėti, gauti kasdien negaunamų žinių. Tai mūsų tikslas, kadangi paveldo departamentas daugeliu atveju yra organizatorius ir metodinės paramos teikėjas, o pačių renginių formatai, jų pobūdis labai priklauso nuo organizatorių. Žinoma, kad didžiąją dalį sudaro savivaldybių įstaigos ar jų prikalbinti, pasamdyti žmonės, lektoriai, gidai ir panašiai, bet jau ir privatų savininkai irgi pradeda po truputį pajausti naudą tų paveldų dienų, didinant savo žinomumą, pritraukiant lankytojus, nes paveldas yra tas objektas, kurį reikia pažinti, matyti ir naudoti. Taip, būtent naudoti. Taip. Jolab, kad kultūros paveldo moto šiais metais, ar ne, dienų yra toks ryšiai, įtakos ir keliai. Taip. Tai štai, žvelgiant netgi per šį moto, tas naudojimas, mano nuomonė, dar ne visiems suprantamas yra, ar ne? Tikrai taip, čia ir nėra kažkoks toks visiškai būtinis, trivialus naudojimas. Tas naudojimas jis yra, sakyčiau, greičiau intelektinė sąvoka. Viena, kai tu važiuoji automobiliu per Lietuvą ir tau šiaip gražus kraštovaizdis, ir antra, kai tu važiuoji ir tu jį skaitai, ir tu matai ir tuos ryšius, ir tas įtakas, ir kelius, nes paveldas yra toks struktūrinis, daugiasluoksnis dalykas ir nesusikūręs ir nesukurtas per vieną dieną. Tai būtent tam iškodavimui, tų sluoksnių atidengimui, tam supratimui, kas iš kur atėjo, kokią įtaką padarė, ką mes dar likšiol turime ir galime išskaityti ir pamatyti, va čia ir yra visas tas įdomumas. Ir taip išeina, kad na, apie tą patį objektą mes grįždami galim kalbėti kas keletą metų, nes jeigu jis yra tyriamas, tarkime, tai mes visuomet turime kažką naujo apie jį pasakyti. Taip, čia ir, kaip restauratoriaus darbas, ar ne sluoksnis po sluoksnio nuimama, o tų sluoksnių yra daug. Tai bus bent pora renginių rimtų su restauratoriais, prisilietusiais prie paveldo objektų, kurie tuos savo atradimus, nes kitaip jau neišeina pavadinti, ir pristatys. Tai vienas iš jų bus Veisiejų mieste, kitą savaitgalį, kitą šeštadienį, o kitas bus jau šį antradienį
Ziplių dvare. Ir dar ir kitą sekmadienį, 15 rugsėjo. Tai apie tą renginį Veisėjuose aš gal net norėčiau keletą žodžių tarti ir plačiau ir pakviesti visus galinčius apsilankyti, nes Veisėjai pat savaime yra labai įdomus miestas, įsikūręs ežero pusėsalyje, aplinkui tyvuliuoja tikrai daugybė kitų ežerų su įdomia didinga istorija ir konkrečiai šiaip numatyta konferencija, kurioje ir pati skaitysiu pranešimą, yra pakviestas Dailės akademijos docentas restauratorius Linas Lukošiūnas ir vietos kultūros žmonės Lina Žukauskienė ir jos vyras Vytautas Žukauskas, kurie papasakos, kaip jiems sekasi gyventi paveldinėm mieste, kokias veiklas jie ten vyksto, ką reiškia veisėjiškio tapatybė, ką reiškia tas vat, urbanistinis paveldas, ežerai ir visa kita. Bet pati inspiracija, nes tą konferenciją pati ir organizuoju, išėjo iš to, kad Veisėjų bažnyčioje, zakristijoje ilgą laiką stovėjo sukrautos įspūdingo dydžio stacijos, bet labai, na tai kitiem nesprantantiem, kryžiaus kelio stotys, bet įspūdingo savo masteliu. Būklė tikrai buvo labai bloga. Ir būtent vietos žmonės ieškojo galimybių, kaip pradėti jas tyrinėti, restauruoti ir panašiai. Ir ilgainiui rašant projektus, tas reikalas išjudėjo, buvo gautas finansavimas iš kultūros tarybos ir pradėta pirmojo paveikslo, vadinkime, restauracija. Ir išėjo labai įdomus dalykas. Reiškia, paaiškėjo, kad tas paveikslas pirmasis klaidingai būdavo datuojamas, nes ant jo vidurio iš nugarinės pusės buvo užrašas Roku 1850 ir kad jo fundatorius yra Novickis Michalas. Paaiškėjo, kad tas paveikslas yra tiesiog aplopytas iš tos nugarinės pusės 22 lopais. Ir ne šiaip, kad lopais, bet skirtingais suplėšytais paveikslais. Ir iš 6 lopų atsirado naujas paveikslas Šventoji Teklė. O va tas užrašas, kurį nuimti buvo tikrai technologiškai labai sudėtinga, nes viena yra kaip šiukšlė nuimti, o kai tu matai, kad tai yra tapybos darbas ant tapybos darbo ir baisiai sukibęs, tai buvo tikrai šis tas. Tai nuėmus irgi paaiškėjo, kad tai yra taip pat irgi nežinomo dailininko Jėzaus Krikšto scenos fragmentai. Ir iš to viso reikalo išėjo paroda, vadinosi 3 viename. Kaip iš vienos kryžiaus kelio stoties atsirado 3 paveikslai, 2 visai tvarkingi, o kito tik tai fragmentai. Ir ta paroda vyko 2019 metais Vilniaus Dailės akademijos galerijoje akademija ir tikrai buvo labai įdomi. Ir būtent apie tai pakalbėti aš ir pakviečiau restauratorių ir po konferencijos, kuri vyks Veisėjų regioninio parko patalpose, bus organizuojamos 2 ekskursijos. Viena į Veisėjų bažnyčią, kur mes vietoje čiupinėsim tas dar nerestauruotas stacijas, apžiūrėsim kitą dailės paveldą. Linas parodys tą jau restauruotą paveikslą, pasakys, kokie tyrimai dažniausiai yra atliekami, kokia jų nauda, kaip jie pamatė jau po rentgeno, kad čia ne tik staltiesėm paklyjuota, patvirtinta, bet kažkas ir daugiau ir įdomiau. Ir apskritai apie restauratoriaus darbą, prasmę ir įdomumą, nes čia visiškas detektyvas gaunasi. Tai čia ir atsiranda tai, kas įdomiausia, tai yra istorija. Tikrai atsiranda tikra istorija ir štai dažnai, Margarita, vis dėlto norėčiau paklausti, jūs paminėjote, kad Veisėjų bendruomenė. Kiek iš tikrųjų, kalbant apie tą kultūrinį paveldą, kuris yra dar išlikęs, mes kalbėjome prieš kokį 25 metų ir sakėme, kad dvarų nebėra pietų Lietuvoje ir nieko nebėra ir netgi tą, kas yra likę, sunku išsaugoti. Bet mano klausimo esmė, kiek pati bendruomenė gyvenanti vienoje ar kitoje vietoje ir
Visada yra šviesių žmonių, kuriems tai skauda. Ir štai jūsų paminėtas Veisėjo atvejis. Kiek ji yra pajėgi iš tikrųjų atkreipti dėmesį, daryti tam tikrus žingsnius, kad tai, ką mes turime, mes galėtume išsaugoti. Ir tos istorijos jos dabar jau atkeliauja į 21 amžių. Ir be jokios abejonės, štai jūsų detektyvas papasakotas mane iš karto suintrigavo, nes tai jau yra istorija, tai jau gali netgi knygą rašyti. Tikrai. Žinot, man visuomet norėtųsi, kad tų bendruomenių būtų ir daugiau, ir aktyvesnių. Dabar yra paėjusi mada tokia kalbėti apie jas, bet mano matymu, kol kas tai yra tik siekiamybė. Yra pavienės bendruomenės, bet jos nėra didelės ir jų veikla, aišku, yra matoma, pastebima ir labai reikalinga, bet yra ir tokios fragmentacijos, ypatingai didesniuose miestuose. Labai gaila dėl to, kad daugeliu atveju bendruomenė yra priversta įsisteigti, susiburti, kai jau reikia ką nors gelbėti ir apginti. Čia nėra normalios situacijos, kada žmonės iš smagumo galėtų, taip sakant, ateiti, diskutuoti apie paveldą, tada paakinti jį labiau tyrinėti ar ką nors. Deja, bet realybė tokia, kad mobilizuojamės tada, kai jau grėsi praradimai rimti, neišvengiamybė. Tai kažkas jau imasi to jau rimto, kaip sakyti, organizacinio vaidmens. Nu, kai tu eini į karą, tu žinai, kokios gali būti pasekmės. Ir labai liūdna tą konstatuoti, bet daugeliu atveju vis dar kažkas krūtinė turi ginti tą paveldą. Tai nėra taip, bendruomenė laikytume ir tyrėjus, ir ką, bet tai yra visai kas kita. Jeigu kalbam apie vietos bendruomenę, tai daugeliu atveju jinai turi būti visą laiką koviniai parengti, ką nors išgelbėti ir apginti. Dėl to šiek tiek liūdna, jau ketvirtas nepriklausomos Lietuvos dešimtmetis ir situacija nėra gera. Ir visas pasaulis tyrinėja bendruomenės, jų profilius, galimybės, viską tiesiog taip jau yra šiais laikais. Tai lygiai taip pat ir apie paveldo bendruomenės kalbame, bet bent jau mūsų regionuose, tai jų yra labai nedaug, bet tos, kurios yra, tai yra pasiekę ir reikšmingų rezultatų, kaip vat ir šiuo atveju. Na ir štai, kalbant vis dėlto apie bendruomenės ar bendruomenių atstovų įtaką, pakalbėkime ir apie realijas, po to vėl sugrįžime į kultūros paveldo dienas. Štai, kalbant, jūs esate sakralinio meno specialistė, be jokios abejonės. Žinote viską, kas yra čia, pietų Lietuvoje, bet pakalbėkime apie tą patį miestą. Ir štai pastaraisiais metais irgi buvo nemažai tokių, jo lab, kad ir plečiasi miestas, ir statybos daugėja. Tas pats dvaro teritorijos klausimas, dabar mes turime, teko pastebėti tą senąjį kino teatrą Taika, kuris irgi mena, nežinau, ar jau 100 metų turi, bet daugiau kaip 50 metų tikrai turi, ten irgi tam tikras judesys, ką mes dar čia turime šioje Nemuno pusėje, buvusi sena elektrinė, nežinau, kiek į ten yra kultūros paveldo, bet štai tos teritorijos, kurios jau traukia ir nekilnojimo turto vystytojų dėmesio, jie jau pradeda daryti kažkokius žingsnius. Kiek čia kultūros paveldo departamentas, aš nežinau, akilai stebi tas situacijas, ar gauna tam tikrų pranešimų, tam tikrų bendruomenės kreipimosi? Ne, bendruomenės kreipimusi iš tikrųjų nesame gavę, bet problema turbūt yra kitur, aš sakyčiau, nes vėlgi liūdna konstatuoti, bet gilesnės demokratijos šaknis turinčios valstybės ir ilgesnės paveldosaugos tradicijas, jiems ta griovimo manija ir modernizmo adoravimas jau seniai nėra jokia vertybė. Jiem Gotlande ir Švedijoje tokių klausimų ir situacijų niekaip nekiltų, nes ten žmonės nuo vaikystės užauga su supratimu, kas yra kraštovaizdžio vertė, kas yra istorinio daikto vertė. O čia tą vertę turi prikišamai įrodinėti. Ir va čia tuo ir skiriamės, kad pas mus, jeigu daiktas netuok dėvė kur nors neįrašytas, tai jau pat savaime jis vertės jokios neturi. Tai čia yra labai iškreiptas vaizdas ir labai neteisingas. Kita vertus,
visos Lietuvos suinventorinti neįmanoma. Tiksliniai tyrimai nėra atliekami. Dabar dauguma tyrimų yra perdeleguoti savininkams, kai jie nori atlikti tvarkybos darbus. Tai situacija tokia yra. Konstatuoju, ji yra tiesiog tokia, kokia yra. Mano supratimu, nėra teisinga. Turėtų būti rimtesni, na, kaip čia pasakyti, galbūt perspektyviniai tyrimai ir archeologiniai pirmiausia, ir galbūt kažkur ir urbanistikos, nes dabar taip ir gaunasi, lyg ir kažkas turėjo padaryti, o kas turėjo, ir va taip ir gaunasi, kad išpuoli iš orbitos, nes didesnėji miestai, jie vis tiek turi universitetus, kurie užduoda tam tikrą toną kultūriniam laukui. Ir anksčiau ir vėliau ten jau mokslininkų rankos ir mintys prieina ir dalykai būna pažiūrimi, na, bent kažkiek pakrapštinėjami, patiriami. O pas mus nėra tokios organizacijos kultūrinės, turinčios, na, kaip čia pasakyti, ir tą intelektinį potencialą atlikti tuos dalykus. Tai apie tai irgi reikia kalbėti. Štai, aš ne per seniausiai buvau Britanijoje, šiaurės Prancūzijoje, ir teko kalbėti su vietiniais žmonėmis, aš nustebau, kiekvienas miestelis, jis datuojamas, pačiam teko gyventi name, kuris statytas 18 amžiaus pabaigoje, 19 pradžioje, ir tu eini visą gatvelę ir tu jauti visą tai. Ir jie sako, žmonės, juk tai vertybė, kodėl mes tai saugome? Todėl, kad mes puikiai suprantame, kitaip jūs pas mus neatvažiuotumėt vasarą. O štai dabar jūs atvažiuojate. Ir tas supratimas yra paprastų žmonių. Pas mus dažnai sako, palaukit, koks paveldas, jeigu man tai kainuos dvigubai pinigų, jeigu aš jį turėsiu išsaugoti, man kur kas paprasčiau yra investuoti, greitai gauti tą pelno gražą ir paveldų tegu rūpinasi kultūros departamentas, ar štai tie specialistai ir jie tegu už tai moka, o kodėl aš turiu mokėti. Man rodo, supratimas jis labai lietai keičiasi. Nu, jis beveik kaip ir nesikeičia. Čia vėl negalima kalbėti apibendrintai ir apie visus. Yra žmonių, kurie puikiai suvokia ir perka, ir investuoja, ir saugo. Na, ir yra kategorija, kuriems tai, nu, tiesiog nėra vertybė. Ir čia smagiausia būtų, kad būtų rastas koks nors sveikas balansas, nes tu negali sustabdyti, sakykime, irgi naujų dalykų atėjimo, bet čia tada yra kokybės klausimas ir darnos. Tai mes galim padaryti konversijas puikias. Ir aš galvoju, kad net ir architektų rastusi, juk yra žmonių, turinčių ir skonį, ir fantaziją, mokslus išėjusių, bet kad čia jau kuris laikas yra, na, tiesiog jie stumėmi į tokią situaciją, kaip ir užsakymų vykdytojai, pildytojai, apriboti biudžetų ir daugybę kitų reglamentų bei kitų dalykų. Tai, bet norint padaryti, tai būtų galima, aišku, viskas atsirėmė į lėšas, bet kalbant apie senus istorinius pastatus ir ne tik pavienius pastatus, nes vienių saugojimas irgi yra neišeitis, mes turėtume orientuotis į audinį platesnį, į kontekstą visą ir tada unikalumo klausimas, kas skiria vieną miestą nuo kito. Ir, žinot, tu nieko nenustebinsi pristatydamas dabar čia klinkerinių stiklinių dėžių, prabangių. Nu ir ką, tokių yra ir Karmėlavoje, yra ir Rokiškyje, yra ir Palevėnėje, yra ir pas mus, bet tai yra tam tikra unifikacija ir apskritai, apie ką mes čia kalbam, apie pelno gražą. O tai jeigu kalbam apie istorinį pastatą, jeigu mes randam jam, na, normalų tinkamą pritaikymą, tai jį irgi galima sutvarkyti taip, kad jis būtų ir patogus, ir modernus gyventi, ir su juo daug ką galima daryti. Bet jis jau turi istoriją, kuri didina tavo vertę. Aš tai nežinau, kiek mes čia galim aiškinti ir kalbėti vieni kitiem, kad kultūra jau seniai nėra jokia išlaikytinė, moksliškai įrodyta, kurią BVP dalį sudaro pajamos iš kultūros. Ir aš jau nežinau, man atrodo, jau čia yra visiškas atsilikimas galvoti, kad kultūra tai yra nuostolis, aiškus minusas. Čia yra toks absurdas, kad aš net nematau prasmės apie tai šnekėti.
Taip, čia iš tikrųjų labai plati tema. Margarita, ar galima palyginti, štai jūs dabar kuruojate Marijampolės apskritį, Alytaus apskritį, teritoriją iš tikrųjų labai didelę, ar skiriasi vietos valdžios požiūris ir tada mes matome tą požiūrio realizavimą jau na, realiame laike ir realioje erdvėje. Ar nuo to valdžios požiūrio, vietinės valdžios, aš turiu omeny, priklauso iš tikrųjų tas požiūris į kultūrinį paveldą, jo išsaugojimą, jo panaudojimą, jo suvokimą. Tikrai taip. Tikrai taip. Tai, na, tiesiog matosi važiuojant, pradedant kelių kokybę, baigiant architektūrinės raiškos. Tas labai matosi iš tiesų. Ir vėlgi, kaip čia pasakyti, nėra konstanta. Kartais žmonės keičiasi ir būna poslinkių ir toj savivaldoj būna, kad jų nebūna. Bet iš tiesų, tai matosi, kur yra labiau pasitikima, reiškiasi tiesiog ir projektuotojais. Ir tada mes turime tokių kaip ir įdomesnių sprendimų. Šiaip pokyčiai yra įvykę, iš tiesų matome akivaizdus. Pas mus, aš gal sakyčiau, ženkliausiai pastebimi Druskininkų mieste. Jeigu prisiminti juos 1994-96 metais ir dabar, tai skiriasi kaip diena ir naktis. Ir taip, pačioj pradžioje dėl tų medinukų turėjome labai įvairių pokalbių. Taip, aš prisimenu, mūsų pokalbiai buvo. Tikrai jo. Taip, bet šiandien jie išsaugoti puošia Druskininkų miestą ir yra nu, atpažįstamumo garantas. Tai yra va, Druskininkų savastis. Turbūt dabar visi džiaugiasi, kad jie išliko išsaugoti. Taip, taip, bet taip. Nėra lengva, nes dabar jau poetinis ruduo nebevyks širdelėje ir jau su tais pastatais irgi turėsime problemų, nes jie perduoti turto bankui bus pardavinėjami. Ir nu, yra tų iššūkių, bet norėjau pasakyti, kad vis tiek ta dinamika ir su išsaugojimo elementu Druskininkuose yra matoma. Kalbant, šiaip regionai mūsų tai ganėtinai skirtingi yra, sakyčiau. Taip vat, kai važiuoji ir stebi kraštovaizdį, tai viskas labai ir pasimato. Ir ką matau aš nuvažiavusi iš Dzūkijos. Tai jeigu pas mus yra labai, na, kaip pasakyti, nuostabus reljefas ir gamtinis kraštovaizdis, ir tu per jį važiuojant pamatai vieną kitą kaimą, gražesnę sodybą, tai tu nuvažiuoji į Suvalkijos lygumas ir ką tu ten pamatai? Visai kitokio lygio urbanistika. Ten, kur nebuvo sukurta gamtos, ten yra padaryta žmogaus ir padaryta gerai. Ir va tuo mes ir skiriamės, mes tokių miestelių nu, neturim, reiktų pripažinti. Ir tada tas turėjimas ir įpareigoja, bet vėl vienokios problemos yra Varėnos krašte su etnokultūriniais kaimais, kitokios kurortinėje architektūroje Druskininkuose, na ir dar kitokios Alytaus mieste. Tai taip, skirtumai yra matomi ir jaučiami iš tiesų, ir taip ir nuo vietos valdžios irgi labai daug priklauso. Na, norisi taip, žinot, optimistiškai tikėti, kad tie žmonės, kurie yra vietinėje valdžioje, irgi puikiai supranta to kultūrinio paveldo reikšmę. Deja, realiame gyvenime būna kiek kitaip, apie tai irgi galima būtų ilgai diskutuoti. Bet, Margarita, norėčiau jūsų vis dėlto paklausti, ar šių metų Europos paveldo dienos, jos vis dėlto kiek kitokių, kiekvienais metais kitokių rakursų, kitokiame kontekste bando atskleisti tai, ką mes turime. Štai jūs paminėjote Veisiejus ir iš tikrųjų, mano nuomonė, tie, kurie, o lietuviai dabar pradėjo pagaliau pamatyti ir tai, ką mes turime čia pat, po nosimi, dažnai net nežinodami, ką turime. Jūsų nuomonė, štai nuo pandemijos, galima sakyti, tai irgi buvo toks teigiamas poslinkis. Atsiranda žmonių, kurie pat tuo domėsi. Ir štai su turizmo informacijos centro darbuotojais teko kalbėti, atvažiuojantys žmonės, jie iš tikrųjų nori tų vietinių istorijų, jie nori tų vietinių objektų, jie nori vietinių taškų, kurie tą istoriją
jie galėtų įsivežti su savimi. Tas pažinimo, man rodos, ir atradimo džiaugsmas, jis po truputį atsiranda. Žmonės galbūt geriau gyventi pradėjo, daugiau laiko gali skirti ir savo pomėgiams. O kaip jums atrodo? Tikrai taip. Aš irgi pastebiu tendenciją, kad pasivažinėję užsieniuose pradėjome suprasti ir savojo krašto savitumą ir jis nieko čia nenusileidžia. Ir iš tiesų, na, sakyčiau, derėtų žinoti savo krašto istoriją geriau negu Ispanijos ar Italijos. Ir čia dar labai yra ką veikti. Ir to kultūrinio turizmo skatinimas, tai, bet, nu, plačiai suprasto, ne vien, kad tik taip pinigus kavinėje paliktų atsilankę žmogus, bet su tuo, vat, kad jis iš tikrųjų gautų kvalifikuotą pasakojimą. Formos gali būti įvairios, žaismingos, mokslinės. Čia tu turi skenuoti ir įvertinti auditoriją ir žmogų, kuris į tave kreipiasi. Ir turi rasti prieigą, kad jis norėtų grįžti. Tai ir tokių specialistų daugėja, ir mes jų irgi mūsų regione turime. Ir tas yra labai džiugu. Bet kita vertus yra turbūt ir to tokio, na, pravažiuojamojo turizmo. Ir tada man tiesiog ir gaila, kad ir galvoju, kaip turėtų institucijos, kurios suinteresuotos, kad tas kultūrinis turizmas kiltų į aukštesnį lygį, pasiekti tuos žmonės, kokia čia turėtų būti komunikacinė ta sistema, kad tiesiog būtų galima, na, ir pilnatviškiau išnaudoti tą paveldą, nes, sakykim, aš matau ir dar vieną problemą teisingai sutvarkytų unikalių objektų panaudos klausimas. Šiuo atveju kalbu apie Kurnėnų mokyklą. Per mažai, tikrai per mažai išnaudojama. Aš matyčiau, kad ten tikrai turėtų vykti švietimo ministerijos konferencijos kas antrą dieną, nes jie turi daug problemų, kurias turi išspręsti. Ir jeigu jie sėdėtų va toje tarpukarinėje mokykloje, gal jiems lengviau sektųsi, kaip padaryti mokytojo profesija prestižinė, kaip taip suprasti, kokio didumo gali būti mokykla, kad vaikai jos nebijotų, o mokytojai norėtų dirbti. Ten mes galėtume labai daug. Čia jūsų labai toks, mano nuomonė, taiklus pastebėjimas, nes labai dažnai, kalbant apie visokias reformas, tai jos daromos atrodo nuo nulio, bet juk nėra nulio, yra visada istorinė patirtis, yra begalė žmonių, kurie jau laužė dėl to galvas. Reikia taip tik tai suvokti ir kalbant apie tą kultūrinį paveldą, tai ne vien tik tai pastatai, tai yra ir tas mentalas, kurį mes atsinešėme per taip, savo šaknis, taip, per savo šeimas, per mokyklą, per žmonės, su kuriais tenka bendrauti. Nu, tie paveldo mediatoriai žmonės, be jų nieko nebus. Yra iš savęs tokių unikalių objektų, kurių išskirtinumą gali suprasti ir specialiai nepasirengę žmogus. Bet jeigu tu nori to gilesnio įspūdžio ir žinių, tai taip, mums būtinai reikia žmonių, kurie galėtų sudominti būtent, reiškia, paveldo istorijomis. Na štai, tai mano konkretus dar klausimas, bus greunamas tas Taikos kino teatro likutis Alytuje ar ne? Kaip jums atrodo, kaip specialistai? Mano supratimu, nėra jokio reikalo jo greuti. Yra specialistų, architektų kompetencijos reikalas, kaip, na, žinot, aš pasakysiu taip, dabar, kai buvo apsiūta tas likutis skarda, aš nelabai žinau, kokia yra fizinė būklė to fragmento. Nuo to reiktų pradėti, pažiūrėti, kiek jis yra išlikęs, kaip jį reikėtų, kokiom priemonėm galbūt tvirtinti ar ką nors, bet yra turbūt tikrai daug būdų, kaip sukurti ką nors naujo, nebūtinai viską prieš tai sunaikinant. Nu, tai čia paprasta.
Margarita, turime dabar senąją sinagogą, aš ją taip vadinu, audiovizualių menų centru, kuris daugeliu atvykstančių yra unikali vieta, ypatingai jeigu jie patenka į vidų, aplanko vieną ar kitą parodą. Aš visiems rekomenduoju savo bičiuliams, nesvarbu, kur jie gyventų, atvažiuoti, užeiti. Bet šalia dar turime keletą pastatėlių, kurie irgi priklausė tam pačiam sinagogos kompleksui ir kurie taip pat gali būti puikiai panaudojami, bet jie dabar stovi, laukia. Ir štai čia mano klausimo esmė tokia. Visi sako, nėra pinigų, ar ne, bet iš esmės ieškant pinigų ir ne tik kažkur kultūros departamente ar dar kažkur europiniuose fonduose, bet ir patiems suvokiant reikšmę, tų pinigų gi galima surasti. Ir šiek tiek tokio sisteminio požiūrio ir tvarkant ir saugant tos objektus man kartais pritrūksta. Man irgi pritrūksta. Tai... Gal pradėti reikėtų nuo to, kad jeigu mes iš esmės vat, neturim aukštosios mokyklos humanitarinio filialo, kas užduotų tam tikrą toną, tai kažkas tą funkciją mieste turėtų perimti pagal turimas galimybės. Ir kas dabar galėtų tą daryti? Dabar daro visi pripuolamai, reiškiasi, bet, sakykime, muziejus. Dabar irgi, kai kas nors būna neištyrinėta ar nežinoma, tai visos strėlės ten, tai kodėl čia taip dabar niekas neištyrė, nežino ir panašiai. Tai aš manyčiau, kad tiesiog muziejai, jeigu jiems, na, sakykime, specialistams yra leidžiama ar duodama valia, gali pasirinkti, ką jiems daryti. Ir mes čia turim pavyzdį Merkinėje. Ten yra 4-5 žmonės, kurie girdis visoje Lietuvoje, pavadinkim taip. Apie mūsų Alytaus kraštotyros muziejų aš galiu pasakyti, kad ne tik turbūt apie jį, apie visas kultūros įstaigas ir visoje Lietuvoje. Tai yra asmenybių klausimas. Kai buvo Eugenijus Svetikas, jis atliko įspūdingus darbus, būdamas jaunesniųjų mokslinių bendradarbių. Tai dabar tam reikėtų, aš nežinau, kokių projektų ir milijonų, kad tą kapinyną virš 1000 palaikų ir nežinia kiek kitų radinių, o antropologinė medžiaga jau yra standartas visai Europai, tai vienas žmogus padarė. Tai jeigu, sakykime, muziejui yra pasakoma, kad na, jis turi padėti organizuoti miesto šventes ir karts nuo karto atlikti galerijos funkciją, kai kada pasikeisti ekspozicijas, tai taip ir yra. Jeigu įkuri mokslinį skyrių ir suteiki instrumentus ir palaikymą, tu gali tikėtis visai kitokių rezultatų. Bet tai čia ne muziejininkų kaltė šiuo atveju. Čia yra steigėjo atsakomybė, kas vyksta, kokie yra keliami metiniai tikslai ir uždaviniai. Štai jūs priminėte Merkinę, mes ką tik vakar turėjome mūsų tradicinę laidą MC Merkinė, kurioje kalba tas pats Žygimantas, kuris atvirai sakant tą patį kalbėjo apie muziejaus funkcijas Alytuje ir sako, jūs tik apsidairykite, bet aš matau tą, žinot, vidinį žmogaus degimą, supratimą, kompetenciją ir gebėjimą žvelgti, kad tai reikia saugoti, tai galima išsaugoti ir tai galima netgi panaudoti. Tikrai taip ir čia visai atskira kalba apie muziejininkystės lygį ir šiaip Lietuvoje jis jau labai pažengęs Vilniuje, Kaune ir didesniuose miestuose jau yra visiškai kito lygio muziejininkystė ir pločio ir gylio prasme ir šiaip jau jinai yra, sakyčiau, ištisai paremta mokslu. Tai yra mokslinė disciplina vienai par kitaip. Intelekto reikia visur, priimant vienokius ar kitokius sprendimus, pažvelgiant į savo miestą ir jame matant tą kultūros paveldo sluoksnį, o ne vien tik trinkelizuoti, naudojant ES lėšas, apie ką mes irgi su jumis ne vieną kartą esame kalbėję. Tai štai, norisi palinkėti, kad iš tikrųjų ir Europos paveldo dienos jos ir visuomenė, ir tiem žmonėms, kurie priima sprendimus, na šiek tiek priverstų kitaip pažvelgti į tai, ką mes turime. Nes
nes labai greitai bėgantis laikas, labai greitai keičiasi kartos ir norisi tokių ryškių asmenybių. Margarita, kaip ir jūs, kuri puikiai žino, turite kompetenciją, puikiai suvokėte jo, to kultūrinio paveldo reikšmę. Ne tik dabarčiai, bet ir ateičiai. Tai tas ir yra, kad reikėtų susimastyti, kai kuriuose vietose, tam pačiam Alytui, mes esame jau tiek daug praradę ir taip mažai turim tos unikalios, autentiškos praeities, tai turbūt tikrai natūraliai daugeliui žmonių kyla klausimas, kodėl ir tuos paskutinius likučius beatodairiškai reiktų nušluoti, reiktų permastyti, peržiūrėti galimybės. Aš tikrai ne už tai, kad ištiktų tokios situacijos, kai kažkas užsimano kažką daryti ir čia tada jau departamentas yra ta baudžiamoji institucija, kuri sustabdys, neleis ir uždraus. Niekada to nesiekė nei šios institucijos įkūrėjai prieš keletą dešimtmečių, bet kad tas dialogas kaip ir nelabai vyksta. Jeigu į mus ateitų pasikalbėti paprastai, nors dabar skambino vienas žmogus, klausė, ką galima daryti Vilniaus gatvės sandėlyje, tai kai pakalbi, tai matai, kad ir daryti šitą galima ir viskas ten galima ir pastatą galima išsaugoti nesugadintą ir tiesiog to kalbėjimo, čia tas pats atvejis, mes irgi buvome šokę, kai sužinojom 2008 metais iš bendrojo plano, kad sinagoga ketinama nugriauti. Tai, apie ką čia šnekėti? Sinagoga yra puikiausias pavyzdys, kai tiek metų buvo atidėliojama, stumdoma, mėtoma kaip karšta bulvė, galimas klausimas, tai kam čia to reikia? Tai šiandien tų klausimų aš negirdžiu, šiandien visi laimingi. O departamentas buvo tas, kuris, taip sakant, trukdė viskam ir reikalavo neįmanomų dalykų ir gadino nuotaiką ir nervus. Bet jeigu, galvoju, rezultate gaunasi toks geras variantas, tai visos pusės turėtų būti patenkintos, bent jau aš tai labai. Na, aš noriu palinkėti iš tikrųjų, bičiuliai, nepraleiskite Europos paveldo dienų, suraskite informaciją, apsilankykite, pasigilinkite ir galbūt jums pavyks nuimti dar vieną sluoksnį, o galbūt sužinoti dar vieną detektyvinę istoriją. Tikrai taip. Čia mes, jeigu ir būtume išvardinę tuos visus numatomus renginius, tai greičiausiai niekas neatsimintų, aš tikrai noriu paakinti, galite nueiti į Kultūros paveldo departamento tinklapį, susirasti taip rubriką Europos paveldo dienos. Ir ten programa yra iš tikrųjų išsamei aprašyta, kas kur vyksta, galima išsirinkti, kam pakeliui į tą pusę, kas kur važiuoja, nes aš siūlau neapsiriboti tik tai savo parapiją. Važiuokit į Kauną, važiuokit į Marijampolę, važiuokit dar toliau, nes iš tikrųjų žmonės stengiasi ir tikrai yra ką aplankyti ir pamatyti. Ir bus ir kiekvienais metais, nes aš, kaip sakiau, kad ir pati paveldosauga ir paveldo supratimas yra dinamiški procesai. Ir kiekvieną kartą mes galėsime kalbėti apie tą patį, tarkime, dalyką vis iš kitos pusės, taip, vis kitų pjūvių ir jeigu daiktas yra unikalus, tai tų sluoksnių ir pjūvių jis turi labai daug ir čia mums turėtų medžiagos užtekti ilgam. Taip, tikiuosi. Tad noriu padėkoti šiandien mūsų studijoje viešėjo Kultūros paveldo departamento Alytaus Marijampolės teritorinio skyriaus vyriausioji specialistė Margarita Janušonienė. Tad apsilankykite tinklalapyje, Europos paveldo dienos prasidėjo, ką pamatyti, suprasti ir galbūt sužinoti iš tikrųjų surasti daug. Ačiū Margarita, kad suradote laiko. Dėkui jums. Dėkui už pokalbį. Tikri įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radijos stoties FM99 rubrikoje pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. FM 99.